Okay, sveiki. Drake Hotel, Chicago. Pasižiūrim, ką čia per... Kur čia šviesa užsidega? Čia. Dušas tole... vone. Rankšlaščiai. Aukštas lubos. Veidrodis. Taip. Viskas štai taip. Gražu. Zik, palauk man. King size lovytė. Kaip fainai. Veiksliukas. Kas čia susikabinti rūbams turbūt. Jo, turime seifą. Mano švarkas jau kabo. TP for extra. Ok, pasilyginti. Televizorius. Televizorius, vanduo, coffee maker, ar vanduo, šiukšlių dėžė, viskas gražu, ponė Vida, kaip faina vaizdu. Labai faina. Ok, pležas, ežeras, Michigan Avenue, čia Lakeshore, ten Lakeshore, čia Michigan prasideda, matai. Ok. Jau, Lakeshore Drive, sukasi ten, važiuoja šiaurė, toliau mes nematome ežerą, tik tai čia. Labai fainas viešbutis. Turime užsisakę restoraną vakare, taip kad ko gero visai neblogai praleisim laiką, ne? Labai fainai. Viskas gerai.